Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Utenos areną. Čia jau greitai BCF LKL čempionato ketvirtfinalio serijos antrosios rungtynės. Tai kliausiai tritaškius metantį komandą. Oi, kaip klysta Gecevičius, labai netiklus perdavimas. O čia labai tiklus perdavimas Džordanui Dafiui. Du taškai, visa šitai. Du Uso skučiui, kad jis bandytų atakuotų. O Relika čia, Relikas. Greitai ten atsikeičia Linčas. Popovičius vėl nugarą į krepšį. Nuo vienos kojos puskablis ir du taškai. Kaip lengvai Linčas. Ieškomas Gediminas, gražiai susidėlioja kojas, pasigazdina, perdavimas Popovičiui ir blokuoja metimas Kučas. Išsivedė pasivaikščio čianais Linčą, veržės, atšokęs metai iš vidutinio nuotolį ir pelna du taškus. Nebloga. Gedimina per atšonę liniją. Sunkus čia Brauno metimas, išvedantis Utenos komandą į priekį. Prasiveržė tenais link krepšio Šakičius ir praranda kamuolį. Ir greita kontrataka ir Poliukėnas du taškai iš Golomanas slipino užtvarą ir Sederevičius vagia kamuolį. Prisiblokuoja ten kūną ir Tankūnas iš viršaus. Išvedamas gražiai ten Morisas, žemai kabo Austonas ir ant tos karlinės. Du prieš du žaisų Austonu, viską keičia Utenos komanda, geras perdavimas Dafiui. Kaip juda be kamulio Džordanas ir du taškai. Kamulio prie jo keli žaidėjai, čia bando apsižaisti Romančenko. Kulama ir gauna stogą nuo Dogo. Šiek tiek per žemas, bet galėjo Lipkevičius pagauti kamulio. Galėjo pagauti kamulį Deivisas. Maldonas aikštelė, šeimininkai pelnė 24 taškus. Ir čia Popovičius du taškai su pražanga. Ten sako, oh my god, Reginė. Prakulame ir Popovičius gera pagalba, bet Linčas liko be priešų. Iš toli Gecevičius pataiko į antrąjį lanką. Čia Popovičius su graibo kamulė. Atakuošia Gecevičius. Morisas, koks gražus Eurostepas ir du taškai. Labai ilgi žingsniai. Lieka aikštėje, Žygimantas Kučas. Su keturiomis pražangomis, nekeičia Donatas Kairys, nuo lentos pataiko Lipkevičius. Atsisako ten užtvaras Paliukėnas, veržiasi vidinė ranka, propažas Timena Rukštavičio ir pelno du taškus. Du prieš du į tuščią kampą žaidžia su Maldūnu, gauna Austoną ir baudžia į taiklių metimą. Laisvinė. Prausto Maldūnas, gauna stogą. Gal reikėjo kaplį, kad yra kaminoj. Geras perdavimas. Lipkevičius neužlaikė kamulio. Pasisteka Uteniškiams, kad jie išlieka su kamuliu. Paliukėna. Kokį durę Martynas tritaškį iš toli. 75, 69. Morisas vos nesužingsniuoja. Oi! Ir čia apgauna Alstono Maldūnas. Sprūdo netruputį kamuolys. Deivisas didžiuliu greičiu į priekį. Wow! Vienas pergalės Utenoje. Deivisas prieš Kulame. Paliekamas vienas prieš vieną. Be užtvaros. Meta. Ir pataiko. Susidūrė. Viskas. Nebepuls aikštės šeimininkai. Ne, bravo, Juvei. Kokį tvirtą charakterį pademonstravo. Kai panevežiečiai buvo įsiveržę į priekį.